Yes, yeah. Okay. Anyway, it's something about how we're entangled in the material world. Okay. So today's verse. But anyone who is specifically favored by the Supreme Lord, the personality of Godhead, due to unalloyed surrender unto the service of the Lord, can overcome the insurmountable ocean of illusion and can understand the Lord. But those who are attached to this body, which is meant to be eaten at the end by dogs and jackals, cannot do so. Tačiau tas, kuris savo besąlyginio atsidavimu ir tarnystė aukščiausiajam viešpačiui pelno ypatingą Dievo asmens prielankumą, gali įveikti bekraštį iliuzijos vandenyną ir pažinti viešpatį. Bet nepažins jo tie, kas prisirišo prie savo kūno, kuriam galų gale lemta tapti šunų bei šakalų maistu. Purport. The unalloyed devotees of the Lord know the glories of the Lord in the sense that they can understand how great the Lord is and how great is his expansion of diverse energy. Let's do line by line. Besąlygiškai atsidavęs viešpaties tarnas pažįsta viešpaties didybės mastus, ta prasme, kad suvokia, koks jis didis ir kokios neišsenkančios įvairių jo energijų galimybės. Those who are attached to the perishable body can hardly enter into the realm of the science of Godhead. Bet prisirišusiems prie savo mirtingo kūno, Dievo mokslas iš esmės yra nesuvokiamas. The whole materialistic world, based on the conception of the material body as the self, is ignorant of the science of God. Materializmo jūroje nuskendusiam pasauliui, kurio gyvenimas grindžiamas idėja apie savojo aš ir materialaus kūno tapatumą, Dievo mokslas yra nežinomas. The materialist is always busy working for the welfare of the material body. Not only his own, but also those of his children, kinsmen, community men, countrymen, etc. Materialistas pluša nuo aušros iki sutemos, rūpindamasis ne tik savo paties, bet ir savo vaikų, artimųjų, savo bendruomenės narių ir tėvynainių materialiais kūnais. The materialists have many branches of philanthropic and altruistic activities from a political, national, and international angle of vision, but none of the field work can go beyond the jurisdiction of the misconception of identifying the material body with the spirit's soul. Materialistai plėtoja įvairią filantropinę ir altruistinę veiklą politikos interesų sferoje, rūpinasi šalies ir net viso pasaulio reikalais, bet visos be išimties jų veiklos formos neperžengia klaidingos idėjos apie materialaus kūno ir amžinos sielos tapatumą ribų. Unless, therefore, one is saved from the wrong conception of the body and the soul, there is no knowledge of Godhead. And unless there is knowledge of God, all advancement of material civilization, however dazzling, should be considered a failure. Taigi, kitaip sakant, Dievo pažinimas neįmanomas tol, kol nebus atsikratyta klaidingo kūno ir sielos esmės supratimo, o kol visuomeniai Dievas nepažįstamas, materialios visuomenės raida, kad ir kokie įspūdingi būtų jos laimėjimai, yra pragaištinga. You understand the word dazzling? Ar suvokite žodį pragaištinga? You know what dazzling means? Like Las Vegas is dazzling. Kaip Las Vegasas yra pragaištingas. Ai ne, Casinos. Čia išversta pas mus kaip įspūdingi. It looks amazing. Visą tai atrodo labai įspūdingai. Blizga viskas. But behind the dazzle is what? Gambling and drinking and meat eating and prostitution. Bet už to viso blizgučio yra lošimai, mėsos valgymas ir visa kita nuodėminga veikla. So dazzle means you kind of cover up, like you have these nice walls here. Well, is this wallpaper? Mm-hmm. Yes? Yes. So wallpaper creates a dazzle over an ugly wall. Taigi, tas žodis jisai reiškia tam tikrą paslėpimą, apdengimą kažkokį čia, pavyzdžiui, sienos yra negražios sienos yra padengtos gražiais tapetais. Knock into the wall, there's just some ugly bricks, right? Bet jeigu pabelsit į sieną, tai suprasit, kad ten tiesiog negražios plytos. So dazzle means you make something look really amazing, which is not really amazing.
Taigi šis žodis reiškia, kad kažką, kas nėra visiškai gražu, mes padarom taip, kad atrodytų įspūdinga. You understand? Ar suprantate? So Prabhupada saying our society is dazzling. Taigi Prabhupada sako, kad mūsų visuomenė yra tokia blizganti. But when you take away the dazzle, Bet jeigu it's failing. panaikinam tuos blizgučius, tai visuomenė tiesiog nesėkminga. Yes. Okay, so this is amazing verse. Tai nuostabus posmas. I'd like to look at some of those Sanskrit words. Ir norėčiau pažiūrėti į sanskrito žodžius. Daya means mercy. Daya reiškia malonė. So this verse says, Taigi šis begins by saying, if you get mercy, Čia pradedama žodžiais, jeigu gaunate malonę. or anyone who gets mercy. Ar tas, kas gauna prielankumą. But how do you get mercy? Bet kaip gauti tai? Interesting question, right? Įdomus klausimas, taip? At 4 a.m, you're laying in your bed. Oh Lord, give me mercy. If you give me mercy, I will be able to get up. 4 ryto gulit lovoj ir meldžiatės viešpatie suteik savo malonę. Jeigu tu man ją suteiksi, aš sugebėsiu atsikelti. Is that how you get mercy? Ar taip ir gauna malonę? Yes? No? Maybe? Yes. Taip, ne, galbūt. No. Yes, efforts. Efforts. Something. Our efforts. Our effort. So we have to actually get out of bed. Taigi sako, reikia įdėti pastangų ir iš tiesų atsikelti iš lovos. And stand up. You agree? Daugiau malonės negu jeigu gulėsite lovoje ir tiesiog melsitės jos. Yeah. So, mercy is a gift. Malonė yra dovana. And mercy is a gift which one doesn't exactly earn. Ir tai dovana, kurios iš esmės mes neužsidirbame. Or one Nenusipelnom. one doesn't exactly become qualified because that would be a contradiction. Because mercy is a gift. Iš esmės mes neturime savybių reikalingų gauti malonę. Nes jeigu turėtumėm, tai tada žodis malonė prarastų savo prasme. So if you use the word qualified and mercy at the same time, it seems to be a contradiction, right? Jeigu vartojam žodį kvalifikuotas ir malonė tuo pačiu metu, tai tada tokia prieštara susidaro. But not entirely. Bet ne visiškai. Who's qualified to get welfare? Kas yra kvalifikuotas kad patirtų gerovę? Poor people. Vargšai. That's their qualification. Tokia yra jų kvalifikacija. So they don't deserve, their qualification doesn't, you could say their qualification, their disqualification becomes their qualification in this sense. Galima sakyti, kad jų diskvalifikacija arba kvalifikacijos neturėjimas tampa jų kvalifikacija. But if they want to get welfare, okay, they're qualified because they're poor, but they have to go to the welfare office and fill out some forms. Jeigu Have to do something. tokie neturtingi žmonės nori gauti paramos, jie turi kažką padaryti ir tai, ką jie turi padaryti, tai nueiti ir užpildyti kažkokius dokumentus. So our qualification for getting mercy is that we're poor spiritually. Mūsų kvalifikacija, norint gauti malonę, yra tai, kad mes esame dvasiniai neturtėliai. So Mahaprabhu knows on our own we're pretty useless. Taigi viešpats Chaitanya Mahaprabhu žino, kad mes vieni patys esame beverčiai. We're not going to go very far. Mes toli nenueisim. So we need help. Taigi mums reikia pagalbos. Yes? Taip. You need help? Ar jums reikia pagalbos? On your own, how far will you go? Vieni patys kaip toli nueitumėt. Not very far. Nelabai toli. Maybe not anywhere. Galbūt net iš vis niekur. But we have to go to the welfare office and fill out the forms. Bet mums reikia nueiti į paramos centrą ir užpildyti dokumentus. That's sadhana bhakti. Ir tai yra vadinama sadhana bhakti. You understand? Suprantat? So the paradox is that mercy is coming through effort. Taigi paradoksas toks, kad malonė gaunama dedant pastangas. But in this world, for you to get 300, 400, 500 euros a month just by filling out a form is pretty good.
Because normally you have to work like 40 hours a week, all month to get that money. Bet šiame pasaulyje ta malonė gauti 3 ar 500 dolerių tiesiog šiaip kaip parama yra didelė malonė, nes šiaip už tokius pinigus reikia dirbti 40 valandų per savaitę visą mėnesį. You agree? Ar pritarėt? It's a good deal. Geras You variantas. take a bus, go to the welfare office, fill out some forms, so you spend a few hours, and now you have enough money to live on for the whole month. Įlipat į Pretty autobusą, good, pretty good nuvažiuoti deal. į kažkokį valstybinį paramos centrą, užpildo dokumentus ir gaunat pinigų, už kuriuos galite gyventi visą mėnesį nieko neveikdami. So when you're in the welfare office filling out the forms, part of the qualification is they have to see that you're poor, really poor, and pretty useless for working. Either you have some mental problem or you can't find a job, or you just had a baby and your husband left you. There's got to be some qualification that they'll say, okay, we're going to give this to you. Ir kai jūs nuvažiuojate į paramos centrą, užpildote dokumentus, tie žmonės turi būti tikri, kad jūs esate pakankamai, kaip pasakyti, nevykęs, kad turite kažkokią kvalifikaciją arba diskvalifikaciją. Pavyzdžiui, jūs esate visiškas vargšas arba turite kažkokių psichologinių sutrikimų, ar tiesiog nesugebate susirasti darbo, galbūt jūs ką tik pagimdėt vaiką ir jūs vyras paliko. Ir visą tai leidžia jums suteikti pašalpą. Did I say all that? And then they see you're qualified, then they say, okay, you get the mercy. Ir tada jie pamato, kad jūs turite tokias kvalifikacijas ir duoda savo malonę. Right? So, we are all qualified Taigi mes visi esam kvalifikuoti, to get the mercy because we're all poor spiritually. kad gautume malonę, nes mes visi dvasiniai vargšai. So all we have to do is go to the welfare department and fill the forms out correctly. Taigi viskas, ką mes turim padaryti, nueiti į dvasinės paramos centrą, užpildyti dokumentus tinkamai ir gauti tą And the malonę. mercy will come. Ir malonė ateis. So, Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur said something quite interesting. Šrila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur sakė kažką, pasakė šitą įdomaus. He said, you get mercy by effort. Jisai pasakė, malonę gaunate dėl pastangų. You have to try. Reikia stengtis, bandyti. And then you get mercy. Ir tada gausite malonę. And that's what this verse is saying. Ir būtent apie tai kalbame šiame posme. And how much, there's a word here. Čia yra toks žodis. Sarva Atmana Ashrita Pada. Sarva means all, Atmana means self, Ashrita means shelter, and Pada means feet. Sarva reiškia visais būdais, atmana, čia netausojant jėgų, ašrita yra prieglobstis, o pada yra pėdos, taigi čia verčia kaip atsidavusi sielai. Sarva Atmana, you take all of yourself and you put all of yourself under the shelter, Ashrita Pada, of Krishna's feet. That's another way of saying surrender. Taigi tai reiškia, kad mes visą save atiduodam į viešpaties lotosinių pėdų prieglobstį. Oh Krishna, I give my life to you, and I give my life to following Prabhupada and my Guru. Krishna, atiduodu tau savo gyvenimą ir atiduodu savo gyvenimą tam, kad sekčiau Prabhupadą ir savo dvasinių mokytojų. And then what happens? Ir kas nutinka tada? Oh, and then the next word. Ir kiti žodžiai. Nirvyalikam, without pretension. Be apgaulės. That means you're doing it not to get anything, not to become famous, not to get anything material. That's how you give yourself. Tai reiškia, kad jūs atiduodate save nesiekdami jokios materialios naudos, nesiekdami nieko. Only if you do that can you get out of Maya. Ir jeigu tai sugebėsite, tik tai tada galėsite ištrūkti iš Majos. Then, there's a word here. Tada yra kitas žodis. Dushtaram. Dushtaram means Maya is insurmountable. Tai reiškia, kad Maja yra neišmatuojama.
veikiama. So this means we cannot get out of Maya without mercy. Tai reiškia, kad mes negalime ištrūkti iš Majos be malonės. You agree? Ar pritarė? Is that your experience? Ar esate tai patyrę? Maya is insurmountable. Nobody can overcome Maya. She has everyone in illusion, even the most intelligent. Maja neįveikiama, jos niekas negali nugalėti. Ji paveikia visus, netgi pačius intelektualiausius žmonės. Everyone's in Maya. Visi yra Majoj. You can write a song. Galima parašyti tokią dainą. That'll be the title. Būtų toks pavadinimas. Everyone's in Maya. Yeah. Visi Majoj. That's what this verse is saying. Šitas posmas apie tai kalba. Everyone's in Maya. Nobody can get out. No. Visi Majoj ir nieks negali ištrūkti. Unless you surrender. Jeigu atsiduodate, nebent atsiduodate. Right? So, it's another word. Then, atitaranti. Atitaranti means overcome. Gali įveikti. Everyone's in Maya. Nobody can surmount Maya. Visi yra Majoj, niekas negali nugalėti Majos. And then it says, then the next word is, you can overcome Maya. Ir tada kitų žodžių sakoma, kad vis dėlto galima nugalėti. Is that amazing? Ar nenuostabu? It's amazing that we can actually get out of Maya. Nuostabu, kad iš tikrųjų mes galim ištrūkti iš Majos. Because nobody can do it. Nes niekas kitas to negali. Maya is like a prison cell, and nobody can get out. Maja kaip kalėjimo grotos ir nieks negali ištrūkti. And you surrender to Krishna, the prison cell doors open up. Jūs, jeigu atsiduodate Krišnai, tai kalėjimo No tos grotos tiesiog atsidaro ir jūs išeinat. So, this verse is similar to Bhagavad Gita. Who knows the verse in Bhagavad Gita? Šis posmas panašus į vieną iš Bhagavad Gitos, kas prisimena. About surrendering, overcoming Maya. Apie tai, kaip nugalėti Mają ir atsiduoti. Maya is hard to overcome. Kad Mają sunku nugalėti. But those who surrender unto me. No. Ne šis posmas. 7th chapter. Mama Maya. Yeah. Daivi Esha Guna Maya. Mama Maya Duradya. My Maya is Duradyaya. Impossible to overcome. Majos yra neįmanoma nugalėti. Mam eva ye prapadyante. But those who surrender. Bet tie, kurie atsiduoda. Taranti te. Mam eva ye prapadyante. Mayam etam taranti. Ati taranti, and here is taranti. They can easily overcome. It's the same. This is the same as Bhagavad Gita. Tai patys žodžiai, kurie reiškia, kad tas, kas atsiduoda, gali įveikti Mają. Yes. Okay. And there are other verses. Chaitanya Charitamrita. Yra ir kitų posmų, pavyzdžiui, Chaitanya If you Charitamritoje. remember Lord Chaitanya, difficult things become easy. Jeigu prisiminsite viešpatį Chaitanya, tuomet sunkus dalykai taps lengvais. If you forget Lord Chaitanya, easy things become difficult. O jei pamiršite apie jį, tuomet lengvi dalykai taps sunkus. So, what's the example? Taigi koks pavyzdys? Difficult things become easy. Difficult to get out of Maya becomes easy. Pavyzdžiui, sunku ištrūkti iš Majos, bet tai tampa lengva. Yes? Taip? Like you're all sitting here right now. Kaip jūs čia visi dabar susirinkę You could sėdite, be sleeping right now. galėtumėt miegoti. You could be, who knows what you could be doing right now. Arba kas dar žino, ką jūs galėtumėt veikti. Whatever it is you could be doing, you're not doing it. You're here, But hearing Bhagavatam. Kad ir ką galėtumėt daryti, jūs dabar to nedarote, jūs susirinkote į Bhagavatam. You know what that means? Aš žinot, ką tai reiškia? It means you're not in Maya. Tai reiškia, kad jūs ne Majoje. At least right now you're not. Bent jau dabar ne. I don't know about an hour from now. but Nežinau, kaip bus right po now you're not. valandos, bet dabar jūs ne Majoje. So somehow or other,
you got yourself over here and you're sitting here. Vienaip ar kitaip jūs kažkaip susėmėte ir atvyko čia. That means Maya is not affecting you. Tai reiškia, kad Maja jūsų neveikia. Did you know that? Aš žinojau tai. Because if Maya were, you wouldn't be here. Nes jeigu Maja jūs veiktų, jūs čia nebūtumėt. You agree? Ar pritarėt? Don't be humble. Just agree. Nebūkit nuolankus tiesiog. Oh, Prabhu, I'm so much in Maya. You have no idea. I'm so far. Prabhu, jūs neįsivaizduojate, I'm aš always in taip Maya. giliai I Maja. never think of Krishna. Aš visuomet Maja, niekada negalvoju apie Krishną. Okay, you might be in Maya, but not enough to keep you away from Krishna. Jūs galbūt ir esat Maja, bet ne tiek pakankamai daug, kad būtumėt visiškai toli nuo Krishnos. Now the thing to realize is, without Krishna's mercy, you couldn't be here. Kitas dalykas, kurį reikia suvokti, tai kad be Krishnos malonės jūs negalėtumėte čia būti. Because it says in this verse, everyone's in Maya. Nes šiame posme pasakyta, kad visi yra Majoj. And for you not to be in Maya requires mercy. Ir tam, kad nebūtumėt Majoj, reikia malonės. So if you're here, you have some degree of mercy acting in your life. Taigi, jeigu jūs jau esate čia, reiškia, kad jūsų gyvenime malonė tam tikrų lygių veikia. Otherwise, what verse are we on? 2:7, what? She wants to know. 7:42. 2:742, Ajita. 2:742. So, what are we supposed to understand from this verse? Ką mes turėtumėm suvokti iš šio posmo? We're supposed to understand that we're weak Mes turėtumėm iš jo sužinoti, kad esam silpni, and Krishna's strong. o Krishnas stiprus. And if you get Krishna's strength, Ir jeigu gaunat Krishnos stiprybę, you're strong. jūs irgi stiprus. And if you don't, Jei ne, you're weak. tada jūs silpnas. You agree? Pritarėt? And if you get Krishna's mercy, you can do amazing things. O jeigu gausit Krishnos malonę, sugebėsit nuostabius dalykus nuveikti. And if you don't, Jei ne, you can try as hard as you want. galėsit stengtis kaip tik įmanoma. And you can try for lifetimes. Visą gyvenimą ar daugybę gyvenimų. And you won't go very far. Ir toli nenueisit vis tiek. Why? Kodėl? Because everyone's in Maya. Nes visi Majoj. Even spiritualists, so many spiritualists, Yeah. they're controlled by Maya. Nedvasingi žmonės, daugelį iš jų kontroliuoja Maja. So, Krishna's mercy is an energy. Krishnos malonė yra energija. And that energy, when it enters you, Tai kai ši energija užplūsta jūs, it changes your consciousness, it changes your life, it changes your activities. ji pakeičia jūsų sąmonę, gyvenimą ir veiklą. Your life, your consciousness, and activity. Sąmonę, gyvenimą ir veiklą. And if you get Krishna's mercy, you have nothing to worry about. Jei gaunate Krishnos malonę, nebelieka dėl ko jaudintis. And if you don't get it, you have everything to worry about. O jeigu negaunat malonės, tai tada būsit pilni rūpesčių. Because on our own strength, we can't do it. Nes vien savo stiprybę mes negalim nieko padaryti. Right? Ar taip? That's what this verse is saying. Būtent tai sako šis posmas. Then in the purport, Komentare Prabhupada said something which I thought was quite, I don't want to say funny, but clever. Prabhupada čia sako šitą, kas man atrodo ne juokinga, bet gudru. He said, everyone is working for the welfare of what? Does anyone remember? Everyone is working for the welfare of? Kiekvienas žmogus dirba, stengiasi dėl gerovės kažkieno. Manęs klausia, The welfare of kieno. what? Everyone's a welfare worker. Everyone in this world is a welfare worker. Working for the welfare of? Kiekvienas žmogus šiame pasaulyje yra gerovės darbininkas, jisai dirba dėl kažkieno gerovės. Anyone remember? Ar kas atsimena? The body.
kūnu. Not a funny way of saying. Ar nejuokinga? It's like another way of saying sense gratification. Čia kitais žodžiais pasakyta, kad visi stengiasi dėl jūsų Everyone's working for the welfare of the body. Visi stengiasi dėl kūno gerovės. I am a welfare worker. You are a welfare worker. Jūs esate gerovės darbininkas ir aš We're esu. all welfare workers, Visi mes tokie. working for the welfare of the body. Mes stengiamės dėl kūno gerovės. And that basically sums up material life. Čia taip trumpai Isn't yra it? apibūdinamas materialus pasaulis. Isn't it? Ar ne taip? That's basically material life. We're all welfare workers working for the welfare of the body. Toks yra materialus gyvenimas. Mes esam gerovės darbininkai, kurie stengiasi dėl kūno gerovės. And or the welfare of other bodies. Ir dėl kitų kūnų gerovės. And Prabhupada's using welfare as a synonym for sense gratification. Prabhupada vartoja šį žodį gerovė kaip sinonimą, siekdamas pasakyti jūsų tenkinimas. So, why is Prabhupada saying this in the purport? Because the verse doesn't seem to really exactly correlate to this. Kodėl Prabhupada tai sako komentare, nes atrodo, kad posme taip tiesiogiai apie tai nekalbama. What Prabhupada's trying to point out is if you and I and if the people don't have Krishna's mercy, all they can do is work for sense gratification. They can't get beyond that. Prabhupada tiesiog nori pasakyti, kad jeigu jūs arba mes ar kiti žmonės negausime Krišnos malonės, tai viskas, ką tie sugebėsim, tai tiesiog stengtis dėl kūno ir kitų kūnų gerovės. And all they can do is paint some dazzle over the sense gratification to make it look kind of polished and civilized. Ir viskas, ką mes tada sugebėsim, tai tiesiog kažkaip nupoliruoti, nublizginti tą juslinį pasitenkinimą, kad jisai atrodytų daugiau mažiau pakenčiamas. One time they asked Prabhupada. Well, Prabhupada was saying people are like animals because they're doing the same thing animals do. Prabhupada sakydavo, kad žmonės kaip gyvuliai, nes jie elgiasi taip, kaip jie. One devotee said, Prabhupada, what about the terrorists? They have a mission, they want to reform. O kažkas paklausė Prabhupada, kaipgi teroristai, jie turi misiją, jie nori sukelti revoliuciją. They're also animals. Jie taip pat gyvuliai. The devotees were thinking, well, some terrorists have a mission. Maybe this was before 70s, it wasn't exactly. Terrorism was maybe was different than today. So, but terrorists, they're mission oriented. They're also animals. Kai kurie bhaktai tuo metu galvojo, kad teroristai turi kažkokią misiją, nes galbūt tais laikais teroristai buvo kitokie, bet Prabhupada ir apie juos sakė, kad jie kaip gyvūnai. Prabhupada said, just like you have different animals, and some animals are dangerous. So terrorists are like dangerous animals. Ir Prabhupada pasakė, kad kaip mes turim skirtingų rūšių gyvūnus, ir kai kurie iš jų yra pavojingi, tai teroristai yra pavojingi gyvūnai. Is that not a politically correct thing to say? Čia galbūt ne visai politiškai korektiškas dalykas. Yeah, okay. So, I guess we should talk about how to get mercy. What do you think? Greičiausiai turėtumėm pakalbėti apie tai, kaip gauti malonę, ką manom. You like to know how to get mercy? Ar norėtumėt sužinoti, kaip ją gauti? Yes. Because we're discussing what happens when you get it. Nes mes aptarinėjom, kas nutinka, kai gauname. Basically, we're saying it's the only way to get out of Maya is get mercy. Nes po